Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Opsport stalo lošimai. Opsport stalo lošimai. Opsport. Natūrali oda. Meistrų rankų darbas. Goodyear pado konstrukcija. Šimtmečių gamybos tradicijos. Oxford. Batai su istorija. Sveiki, eteryje laida Nematoma pusė. Pradedam naują sezoną ir labai džiaugiamės, kad kaip ir komandų treneriai, taip ir mūsų laida turėjo shortlistą. Tai yra žmonių, tą trumpą sąrašą, kuriuos labai nori matyti savo laidoje ir labai džiaugiamės, kad išsipildė mūsų vienas svarbiausių norų ir šiandien kartu su mumis laidoje Nematoma pusė yra Donaldas Kairys, Vilniaus ryto vyriausiasis treneris. Sveiki, Donaldai. Labas vakaras. Iš tikrųjų, reikalų tiek, kad turim ką aptarti ir labai norėjosi iš to shortlisto ištraukti jūs, kai jūs jau būsit šiek tiek daugiau, na, pripratęs prie tos atmosferos, prie Vilniaus, prie naujos komandos, tai ko gero reiškia, kad mes galim daugiau klausimų užduoti, bet yra ir tokių, kurių galbūt mes ne visai planavome, iš tikrųjų. Ir pirmas, tai yra Krisas McCullough, kokia situacija yra su juo, žiniasklaidoje girdime, patys girdėjome, kad naktinis žygis, grįžimas namo ant disko, policija pradėjo tyrimą, pasitraukimas galbūt iš įvykio vietos, na visą tai tokį papildomi galvos skausmai klubui. Tai kokia situacija yra su juo? Na, tikriausiai, kaip ir žinote, žaidėjas yra suspenduotas. Tai buvo toksai pirmas klubo įimas, tol, kol yra įvykis tyriamas, kol įtarimai pasitvirtins ar nepasitvirtins, žaidėjas yra atskirtas nuo komandos ir mes laukiame išvadų. Ar tiesa, kad klubas žvalgosi tuo pat metu ir kas galimai galėtų pakeisti Krisą McCullough komandoje? Mes žvalgomės kelių pozicijų žaidėjų ir tiek ketvirto, tiek penktoj pozicijoje. Apie tuos naujokus gal šiek tiek dar vėliau paklausim būtinai. Krisas McCullough, jisai komandoje praleido mėnesį ir, tarkim, kiti legionieriai, net Kitsingas, kuris vėliausiai galbūt prisijungė prie komandos arba toks mažiausiai buvo tikėtinas prisijungimas, atrodo visai neblogai per tą mėnesį nuveikė. DJ ir Andrew iš viso, apie juos irgi atskirai paklausim. Bet ar jūs patenkintas, kaip Krisas McCullough iki to incidento atrodė komandoje, kaip žaidė, koks jo buvo indėlis, energetika ta pati, jūs mėgstate tai? Na, visų pirma, tai buvau pasiruošęs, kad Krisui nepavyks labai greitai įsilieti, nes atvažiavo vėliausiai ir neformoj, ir be Europos patirties, ir iš visai kitų lygų, todėl buvau pasiruošęs skirti jam daugiau laiko. Ir gavosi taip, kad kiti dalykai truputėlį pristabdo jo progresavimą. Tai yra ne tik tai, kas vyksta aikštelė, bet ir už aikštelės ribų. Jūs pats, jau taip pat ta žmogiška pusė, kaip reagavote? Esat nusivylęs tokiu auklėtiniu poilgiu? Nereaguojate? Be abejo, nusivylęs. Tai yra labai nesmagu. Tai yra smūgis komandai. Nes norime šiemet subūrti gerą komandą ir pasiekti gerų rezultatų ir taip jau jaučiamės, kad šiek tiek atsiliekame nuo grafiką, kad tokie dalykai kerta labai skaudžiai. Dar vienas dalykas, kuris, kai mes įrašinėjame, ką tik pasirodė spaudoje, Martynas Echodas rungtynėse su Alytaus Dzūkija piršto traumą ir kalbama, kad jo grįžimas gali užtrukti iki 4 savaičių. Na, jau supratome, kad rungtynėse su Alytum jisai susižeidė taip, kad nebegalėjo grįžti į aikštę. Jau buvo aišku, kad čia nieko gero ir kad tai užtruks. Nuo tokių dalykų iš tikrųjų neapsisaugosi. Gaila tik tais, kad visi šitie smūgiai eina per tą pačią mums skaudžiausią poziciją kol kas. Iš pradžių mėnesių netekome Roko Gušio, dabar mėnesių netekome Martyno Echodo, bet turime suktis ir situacijos. Ir šiandieną jau antroje treniruotėje dalyvavo Tautvydas Lydeka, kuris labai greitai prisijungė ir užkištą sudarėsi skylę centro pozicijoje, kol Martynas Echodas neatsigaus.
Kaip čia taip ištraukė tą Tautvydą Lydeką, iš kur, kaip įvyko tas, atskleiskit nematomos pusės, kas skambino Tautvydui, kaip... Nu, labai gerai dirba agentūros. iš karto gaunat pasiūlymus, kad va, klausykit, gali treniruotėse padėti. Taip. Tai buvo logiškiausias sprendimas, žaidėjas yra šalia vietoje, mums jo labai reikia, jisai sutiko atvažiuoti, nu, iš blogiausios situacijos padarėme geriausia, ką galėjome tuo metu. Bet aš dabar taip ir man pačiam netikėta, bet aš galvoju, kad jeigu iki 4 savaičių labiausiai gaila turbūt būtų to starto čempionų lygoje ir akistato su Žalgiriu, vis tiek visi laukia labai to mūšio tarp Vilniaus ir Kauno, tai gali būti, kad Martynas nespės pasveikti, tai ar gali tai būti, kad Tautvydas Lydeka išbėgs į aikštelę? Visko gali būti. Gali būti, kad ir pasveiks Martynas, gali būti, kad ir Tautvydas išbės į aikštelę. Žiūrėsime savaitę po savaitės. Tikimės geriausio, bet ruošimės ir blogiausiam scenarijui. Jeigu Chriso McCollough indėlis į komandos dabar tą esamą rezultatą, kalbam, kai rytas laimi viską, 4-0, puikus puolimas, viskas atrodo, na, spaudžiat maksimumą, ką galit, ir Chriso rolė galbūt tame vidurkyje taškų ir nėra ypatingai didelė. Kokia netektis yra Martino Echodo toj pačioj dėlioniai komandos? Ar tai yra didelė figūra? Kurios... Na taip, jisai yra mūsų pagrindinis centras, jisai yra mūsų jėga po krepšiu, galbūt dar didesnė jėga dėl atšokusių kamuolių kovoje. Ir paprasčiausiai reikės kažkokiu būdu kompensuoti jo netektį. Vadinasi, visi likę žaidėjai turės susitelkti ir duoti kažką ekstra. Treneri, jau prabėgo mėnesis, tai kaip vertinat komandos pasirodymą, komandos žaidimą, kur yra tie dalykai, kuriuos komanda išpildo ir jūs esat patenkintas? Nu, tarkim, jeigu galima, nežinau, aš esu menkas krepšinio ekspertas, bet labai, tarkim, maloniai užkliūna už akies tie atkovoti kamuoliai, puolime, didžiulis atrodytų skaičius. Pelnomi taškai, namuose žaidžiat virš 100 verčiat, nors ir dar neturėjot na, tokios pilnavertės jėgos iki galo susikomplektavę, tai kokie skaičiai džiugina ir kur galbūt na, didžiausios tokios bėdos yra? Na, mes vis dar tik tais mokome žaisti. Vis dar tik tais bandome pažinti vienas kitą, suprasti, kokius žaidėjus turime, kur jie atsilaisina, iš kur jie gali mesti, tai mes vis dar mokomės kiekvieną dieną, kiekvieną savaitę. Ir tų taškų yra daug, bet ne vieni tai mes kreipiam dėmesį. Taip pat dirbame ir gynyboje, ir čia yra daugiau problemų, turbūt negu polime, nors yra problemų ir polime. Reikia dar išmokti visus derinius ir dirbam ant to kiekvieną dieną. Bet 4 pergalės yra smagu, bet problemų matome nemažai ir dirbame ties jomis. Kalbėjom apie žaidėjus, Saulius Kulvietis, ta situacija, kuri begaliai fanų yra labai įdomi ir net mūsų laida gauna, tarkim, klausimą, aš net nebejoju, kad ir klubas pats sulaukia irgi žinučių, kokia yra situacija su juo, kokia yra stadija, ar galite kažkiek atskleisti to viso dalyko? Na, situacija tokia, kad Saulius pasidarė operaciją čiurnos, per tą off-season, sakykime, ir na, nespėjo jinai taip atsistatyti ir reabilituotis, kaip reikėjo sezono pradžiai. Ir jisai pasiprašė daugiau laiko, kurį mes suteikėm, bet esmė tokia yra, kad nu, ta čiurna tokiame stovė, kokiame yra dabar, jinai nepraeina medicininės apžiūros, nei mūsų daktarų, nei jo paties pasirinktų daktarų medicininės patikros. Ir kol žaidėjas negali sportuoti, yra su jo dabar bendraujama ir ieškama kompromiso, kaip išspręsti šitą situaciją. Ir tai dar jinai ir nėra užbaigta. Lengvai ar sunkiai vyksta šitas pokalbis ir derybos dėl... Na, šitame pokalbėje dalyvauju ne aš, bet esu įsitikinęs, kad galima atrasti sprendimą, kuris patenkintų abi pusės ir leistų kažkiek išlošti netgi šitos situacijos. Ar jūs laimingas vat, dabar gyvendamas, būdamas Vilniuje, vadovaudamas Vilniaus ryto komandai, kas jums teikia didžiausią džiaugsmą? Na, kažkoks atsirado pilnavertiškumas, sakykime, gyvenime, nes jaučiuosi, kad nu, ne tik dirbu, bet ir gyvenu. Nes dažnai dirbant užsienyje vis tiek pasidaro anksčiau ir vėliau šiek tiek liūdnoka.
nes šeima, draugai, visi ten gyvena, bendrauja, nu, tu tik tais atidirbinėjai. Tai, kad gyvenimas Vilniuje man tikrai yra prie širdies, aš jaučiuosi čia laimingas, turiu nuostabią komandą, kovingą, dirbame kartu ir siekime gerų tikslų. Padarė įspūdį, iš tikrųjų esu matęs nemažai, bet Vilniaus ryto fanų, B tribūnos plakatas su profesorium buvo, wow, ta prasme, tas, kas tai paišė, tai tikrai reiktų ir su juo padaryti interviu, nes čia reikia įdėti darbo tikrai labai daug ir sugalvoti, ir taip gražiai nupiešti, ir taip išskleisti, ir galiausiai palaikyti žmogų. Kaip jūs, tai noriu paklausti, kaip jūs atsiradote Vilniuje? Kada, tarkim, laidoje JBR jūs pasakojat apie derybas? Kada jos prasidėjo ir taip toliau, ir taip toliau? Bet pažintis jūsų, tarkim, su Vilniaus ryto žmonėmis, ar ir susipažinote prieš ten savaitę, kai jau pasirašėte sutartį, ar žinojote kažką iš žmonių iš anksčiau ir buvot bendravęs? Na, viskas neįvyksta per vieną dieną. Turiu agentą Šarūną Brogą, kuris kontaktuoja su klubu daug metų, kiekvieną dieną turi nemažai žaidėjų sudėtyje ir padeda įvairiais klausimais. Todėl diskusija apie mano sugrįžimą į Lietuvą prasidėjo gerokai seniau. Prieš 2-3, gal ir daugiau metų. Čia buvo jūsų toksai noras ar Šarūno tokia iniciatyva? Taip, buvo toksai noras. Buvo kalba ir apie Lietkabelį, buvo kalba apie Neptūną kažkada. Ir žinoma, taip pat norėjau ir į Lietuvos rytą. Tuo metu, taip. Vilniaus rytą. Taip. Bet pozicija buvo užimta, buvo treneris, pasirinktas kitas, o ne aš, ir teko palaukti. Žinau tokią istoriją, kad buvot susitikęs su, kai jau vyko pokalbis apie darbą, apie galimybę vadovauti Vilniaus ryto organizacijai, buvote labai įdomi kandidatūra dalininkams, susitikote Karpinėje, sakė, gal eisim pažvejot, tai kai kviečiatės Donaldą Kairį žvejot, tai žinokit, kad jisai atvažiuoja su visi tik tai pažiūrėjote, kad turite tos įrangos profesionalios ir taip toliau. Rimtai žiūrite ir į žvejybą, ar ne? Bet ką noriu paklausti, dalininkam patiko labai jūsų prisistatymas ir skaičiai. Sako, skaičių daug tos kalbos ir Kokie tai buvo skaičiai? Ar galit atskleisti šiek tiek ir tiem paprastiem fanam? Turbūt ne apie honoraro dydį kalbėjot, nes žinau, kad tikrai susimažinot labai stipriai atlyginimą atvykdamas šiandien į Vilniaus rytą. Tai apie kokius skaičius ten buvo ta kalba? Na, žinokite, aš tikrai neprisimenu. Tikrai neprisimenu? Tikrai neprisimenu, bet įsivaizduoju, kas tai galėtų būti. Juk žiūrėjau į Vilniaus ryto komandos statistika, į žaidėjus, aptarinėjom tikriausiai žaidėjus, aptarinėjom kažkokius momentus, ką verta būtų pasilikti, ką verta būtų išlaikyti. Nu, nežinau, ar ten galėjo būti kažkas tokio įspūdingo, bet visi skaičiai yra įdomus. Pavyzdžiui, kalbant apie gynybą, nu, ne tik į praleistus taškus reikia žiūrėti. Tai yra naivu, tai yra per paprasta. Yra daug geresnių būdų įvertinti komandos gynybą. Kokių? Na, pavyzdžiui, varžovo pataikymo procentas. Taip pat taškai praleisti per vieną ataką. Tai yra daug daugiau informacijos suteikiantys skaičiai, negi žiūrėti, kiek vidutiniškai taškų praleidžia viena ar kita komanda. Nes atakų skaičius labai skiriasi. Mes stengiamės turėti 95-98 atakas per rungtynės. Kitos komandos turi tik 70. Nu, kaip jūs manote, kuri turi daugiau ar mažiau praleisti taškų? Na, tai aišku praleista, kuri daugiau atakuoja, ne? Nes tiesiog tie varžovai turės daugiau galimybių užpulti irgi. Daugiau atakų. Daugiau ir taškų. Tai. Dėl to ir 106 taškai pelnami namuose. Labai įdomu. Ar esat patenkintas, kalbėjom apie Krisą, ar esat patenkintas Dimitrijus Jacksono pasirodymu? Jis buvo pripažintas naudingiausiu mėnesio žaidėju. Didžiulės, tarkim, ir mano asmeninės, jiems žiauriai fainas. Kaip jisai atsirado Vilniaus ryto klube? Kas ištraukė šitą kortą? Oi, Dimitrijus Jacksoną. Pirmą kartą jo vardą išgirdau iš savo asistento, George Dedas.
kuris dabar dirba ir su jumis. Su kuriuo dirbau ir Olimpiakos, ir Saratovo Aftadorė, ir dabar čia kartu Vilniaus ryte. Prieš porą metų, kai Džordžas dar asistavo Deividui Blatui, Olimpiakos ieškojo žaidėjo ir jisai, Dimitrijus Jackson, buvo papuolęs į jo akiratį. Tiesa, jis tenais neatsirado, bet vardas išliko atmintyje ir labai rimtai pažiūrėjome jo kandidatūrą ir mums labai patiko, ką jisai gali duoti komandai. Charakteristikos buvo labai geros. Atrodė, kad labai paprastas, geras sprendimas jį prisivilioti. Tai aš taip įsivaizduoju tokią situaciją, kad pasikviečia dedą, pradedat komplektuoti komandą ir dedas sako, Donaldai, mes turėjom va, tokį variantą ir reikia būtinai jį apsvarstyti ir ką, ir pajudėjo toliau tos darybos. Taip panašiai buvo, ar ne? Viena iš priežasčių, kodėl man patinka dirbti su Džordžu, tai yra ne tik dėl to, kad jisai gerai supranta krepšinį, ar kad jis yra nuostabus žmogus ir draugas ir patikimas visais klausimais, bet jisai labai turi gerą tinklą Europoje informacijos, pažįsta beveik visus žaidėjus ir pažįsta daug žmonių, kurių gali pasiklausti apie vieną ar kitą žmogų. Tai yra be galo vertinga turėti tokį žmogų savo trenerių štabe. Aš kažkaip tai girdėjau, kad jo gal net ir šeim, ne vienas jisai, man atrodo, jo ten visai ir kažkaip šeima, ar ne, yra sporte, ar krepšinėje įsitraukus ir ten gal kažkas tai tokio, ar ne? Taip, jo brolis dirba vyr treneriu taip pat čempionų lygoje. Gerai, Andrew Gaudlukas, žaidėjas, kuris dabar vėl, kai mes kalbam, po rezultatyviausių kol kas savo rungtynių, 21 taškas, kokį įspūdį palieka jo žaidimas, daug buvo dvejonių dėl jo sportinės formos, po tų traumų visų, kad galbūt čia tik tai rytas jį ir matė, kaip reikalinga žaidėja, niekam jis jau galbūt buvo nereikalingas. Na, taip, trauma buvo patirta labai sudėtinga ir jo atsistatymas buvo labai sudėtingas ir tai buvo rizikingas ėjimas iš tikrųjų, bet turint omenyje, ką jisai gali duoti komandai, jeigu viskas yra gerai, ta rizika buvo pasverta ir labai tikiuosi, kad jinai ir toliau pasiteisins, nes dabar jisai mums yra labai svarbus puolime. Yra šiek tiek dalykų gynyboje, kuriuos mums reikia išspręsti, bet labai svarbu, kad jisai išliktų sveikas ir galėtų toliau padėti komandai. Kalbu atvirai ir klausiu atvirai, tai dar vienas, ir ne tik tai man, pagal marškinėlių pardavimus, šitas žmogus pirmauja visoje komandoje, tai yra Augustas Marčiulionis ir tai yra natūralu. Smagu matyti Andrew Gaudluką, kas yra irgi nerealu. Bet Augustas yra mūsų tas talentas, mūsų viltis ir tarkim, ta viltis yra patikėta vis tiek treneriai jums. Jūs braižo derinius, jūs iš esmės prisiemat atsakomybės nemažai už tą Vilniaus augintinį, sakykime, taip, jis perėjo visą piramidę. Ir ko Augustui reikia? Dar, ko kitas žingsnis, kurio jūs iš jo norite? Na, visų pirma, Augustui dar reikės tos marškinėlius priaugti. Smagu turėti tokį jauną, talentingą žaidėją savo komandoje. Smagu, kad jisai gali tobulėti kartu su komanda ir turi visas galimybes tą padaryti. Nes yra treniruotėje gerų žaidėjų, prieš kuriuos jam tenka žaisti kiekvieną dieną. Ir tas pats Dimitrijus Jacksonas ir Dovis Bičkauskis yra kieti vyrukai ir tikrai nėra lengva kasdien su jais tvarkytis. Bet tuo pačiu, ne tik treniruotėse, ieškome laiko Augustui rungtynėse. Kažkur gaunasi daugiau, kažkur gaunasi mažiau, bet visa ta patirtis jam bus labai naudinga. Kodėl klausiu, nes prieš sezoną ir dar, man atrodo, prieš jum ateinant, buvo irgi tokių kalbų, kad galbūt Augustas gali vykti į Jungtines Amerikos valstijas, bet čia tai ir situacija tokia nepalankytom išvykom yra. Ir jie tarsi nusprendė likti ryte, būti ryte, bet aš kaip fanas Augusto ir tikrai labai simpatizuojantis Vilniaus komandai, galvoju, kad jeigu jis gerai pasirodys šį sezoną, tai kam jam kažkur tai dar važiuoti ir taip toliau, tegul jisai lieka čianai. Tai kalbu apie tuos šansus. Ar Augustas gauna ir gaus pakankamai šansų atsiskleisti? Ar nebus toks pavyzdys, kaip tarkim Kauno komandoje, kur yra Marekas, kur yra pasodintas ant suolo?
Na, tokios situacijos nebus, nes jisai yra dvyliktuke, jisai yra registruojamas ir žaidžia kiekvieną kartą, kai tik tais mes galime jį išnaudoti. Kaip ir sakau, mes nesame apdrausti nuo traumų, o dažnai vienas žaidėjas negali mums padėti, tada iš karto įsijungia Augustas ir žaidžia svarbias minutės, tokias kaip Prienuose, kur labai gerai truktelį ir padėjo mums laimėti. Tai tokių rungtynių bus ir daugiau. Mes tai žinome ir ruošime ją būtent tokioms situacijoms. O Augusto tėvelis neskambina jums, nekonsultuoja, nesikalbat? Gal dar paskambins. Iš tikrųjų, labai įdomu. Ir dar, lai atleidžia man visi, bet buvau irgi ir esu didelis Mareko Blaževičiaus fanas. Darėm su juo ir daugiau projektų. Ir jisai pasirinko Kauną, bet aš žinau, kad jisai gal du kartus bendravo su jumis prieš sprendimą, vėliau bendravo su Šarūnu Jasikevičium. Tai aš galvoju, gal ir jum nepavyko jo įkalbinti, kad jisai liktų činais Vilniuje, kad žaistų. Nes pagal tą situaciją, kurią, tarkim, dabar matom visi dėl tų aukšto ūgių, tai atrodo, tu čia tik tai degink ir plasnok, visas eteris tau būtų paruoštas. Tai kaip pats reagavote į tą situaciją? Manau, kad labai sunku yra atsisakyti Šarūnui Jasikevičiui. Tai yra vis dėlto žmogus, kurį visur lydi sėkmė, ne tik sėkmė, bet ir teisingas sunkus darbas. Ir kai Žalgiris taip gerai žaidžia ir žaidžia Eurolygoje, ir yra turbūt ne vieno jauno krepšininko svajonė žaisti Eurolygoje, žaisti Žalgiryje, sakykime, ir tokiam šansui pasirodžius, Marekas pasinaudojo tą galimybę ir padarė savo sprendimą. Sprendimai klubo viduje, jie visai neseniai irgi sulaukė tokio didelio, didesnio dėmesio, didelio, čia kiekvienas gali vertinti kaip nori, bet ar tai paliečia klubo vidų, ar tai atsiliepia žaidėjų nuotaikai treniruotėse, ar jūs kreipiate į tai dėmesį, apie tas kalbų, konkrečiai apie tas permainas, apie dalininkų tuos susirinkimus, apie ten pareigybių atskirimą, kad dabar ten vienas žmogus taps direktoriumi, buvo Rolandas Jarutis, tenai, kad dabar bus tas sporto direktorius. Kaip jūs pats reaguojate ir visa komanda? Nu, čia yra labai paprastai. Reaguoti reikia tik į tas situacijas, kurias galima kontroliuoti. Mes šitų dalykų nekontroliuojame, tai yra ne mūsų sprendimai, tai yra ne mūsų reikalas. Mūsų reikalas yra aikštelėje atidirbti savo darbą, pasiekti savo tikslą, o mums tik tais reikia žinoti, kad klubas yra teisingas, sąžiningas, kad mokės atlyginimą laiku, kad padarys viską, kovos dėl savo žaidėjų, dėl jų gerovės, o mes tą patį darysime aikštelėje. Nauji žaidėjai, jau ir skaičiau šiandieną irgi žiniasklaidoje. Bet galvoju, ką aš ten skaitau, treneris sėdi prieš mane, žiūri mus ir daugiau ryto bendruomenės, tai ketvirtas, penktas, tik tai du žaidėjai, ar gali būti ir trys žaidėjai, kaip greitai jūs norėtumėt tų permainų? Na, apie tai mes kalbam beveik kasdien, su treneriais, su savininkais. Ir bandome išsigryninti šitą informaciją. Akivaizdu kol kas, kad tikrai labiausiai reikia penkto numerio, nes kaip ir sakiau, Rokas buvo traumuotas, dabar Martynas traumuotas. Mėnesį laiko versimės be savo pagrindinio centro. Reagavome greitai. Jau vakar treniruotėje pasirodė Tautvydas Lideka, kuris bus tol, kol mums jo reikės. Viskas tuom nesibaigė. Ieškome ir ilgalaikio sprendimo, nes suprantame, kad vis dėlto reikia turėti dar vieną centrą, kad galėtume visą sezoną žaisti taip, kaip mes norime, greitai, agresyviai, energingai, aukštų tempų, ir tos pozicijos labiausiai ir ieškome. Kokių dar pozicijų reikės, nu, mes visą laiką norime pagerinti komandą ir čia bus, kaip sakoma, savaitę po savaitės mes spręsime, ar dar galime ką nors pagerinti. Ar rinkos situacija, ar dabar yra dėkingas metas ieškoti tų naujų aukšto ūgių, nes vieni ten ekspertai sako, kad gal visai dėkingas, nes NBA ten kažkokie tai reikalai. Kiti sako, kad nu, iš tikrųjų tai gal ir nelabai dėkingas, nes Europa jau visa praktiškai startavusi, pradėjusi, tai apie tą pačią krepšinio rinką. Ar turit didelį pasirinkimą? Pasirinkimo visada yra. Visais metais visada yra pasirinkimas. Dėl to, kad žaidėjų bus visada daugiau negu komandų ieškančiųjų. O lengva galbūt dėl to, kad šiek tiek yra kainos pakritusios žaidėjų.
dėl visos pandemijos situacijos ir dėl to, kad sezonas jau prasidėjo, yra daug žaidėjų be darbo. Tai iš tos pusės gali būti lengvinanti aplinkybė, bet iš kitos pusės ne visi norimi žaidėjai drįsta dabar kažkur važiuoti, palikti namus arba rizikuoti kažkur keliauti po pasaulį. Tai vėlgi kažkurios variantus prarandi. Vienus prarandi, kitus atrandi. Taip jau yra. Ir dar vienas dalykas, labai įdomus, Maltyje, labai įdomus krepšininkas, su kuriuo jūs gerai pažįstamas esate ir kiek aš žinau, vėl būkim atviri, labai norėjote jį matyti Vilniaus ryto komandoje, bet žaidėjas geras, įdomus, bet jo pusė iškėlė tokias sudėtingas sąlygas, kad kaip supratau, kad jie galėtų išvažiuoti, jie pasirašo, atvažiuoja į rytą, bet vos gauna geresnį dylą, geresnį pasiūlymą, padėkoja ir išvyksta. Ir dabar taip gavosi, kad jisai išvyko į Kiniją, berods, ir tenai gal jo atlyginimas mėnesinis ten bus apie 150-120 tūkstančių dolerių. Tai ar teisingai galvoju, būtumėt pasirašę ir toksai dylas būtų iškritęs, būtų dar daugiau sumaišties? Yra taip, kad visų pirma, tai yra žaidėjas, kuris man labai patinka ir labai tinka. Ir labai lengva su juo žaisti tokį krepšinį, kurį aš mokinu. Patikrintas variantas, ne be savo trūkumų, bet tai būtų pergalingas ėjimas. Turėti tokį žaidėją savo sudėtyje, prie visų jau dabar turimų žaidėjų. Ryto sudėties. Situacija tokia, kad nebuvo įmanoma jo pasirašyti tada, kada komplektavome komandą iš karto. Jisai buvo laikomas tik tais mintise. Buvo paliekama jam tokia teorinė vieta sudėtyje. O negalima jau buvo pasirašyti todėl, kad jisai dar tęsė savo sezoną Kinijoje tuo metu. Ir Kinijoje jisai uždirba labai didžiulius pinigus. Tikrai daugiau negu milijoną dolerių per metus. Ir šita prasme nepakonkuruosim su juo. Bet kaip ir visur pasaulyje, situacija keitėsi ir Kinijoje, ir užsieniečių skaičius keitėsi, ir galimybės tenais patekti keitėsi, nebuvo aišku, ar jisai gaus tokį pasiūlymą. Ir ilgai jo negavo, čia ir buvo mūsų šansas jį atsivežti, ir buvo beveik jau sutartos sąlygos su tam tikrais jų reikalavimais, kad nebūtų jam uždrausta išvažiuoti vėl į Kiniją, pasirodžius tokiai galimybei. Tikrai ne už truputį daugiau, bet tai už 5 kartus didesnį pasiūlymą jisai turėtų gauti, kad išvažiuotų. Nu, čia rimtas įvykis vis tiek. Kiek žinau, tokį pasiūlymą jisai ir gavo ir 5 kartus gavo didesnį, ar ne? Taip, gavo 5 kartus didesnį, negu buvo mūsų, sakykime, tas pasiūlymas jam pateiktas. Tai nebuvo taip, treneri, kad čia vienas traumuotas, čia kitas, čia nori to žaidėjo, nu, nepakerta jūsų to tokio pozityvumo, energijos tokio, nes jūs ir čia užeinat iškart, sveiki, kaip laikotės ir taip toliau, ir taip toliau. Tai prasme, kur yra jūsų tas toksai setbackas, nu, tai prasme, tokie smūgiai, kur jums sunku sugerti juos? Kai prasideda treniruoti, kai sušvilpiu pirmą švilpuką, visos problemos baigėsi. Mes pradėjom dirbti, liejame savo prakaitą, rodome savo energiją ir sprendžiame visus dalykus. Man atrodo, kad visas tas išsprendžia tom, kad mes ieškom sprendimų iš to, ką turime, ir kai juos atrandome, viskas pasidaro, nu, koks čia teisingas žodis, įgyja prasme, tai, ką mes darome. O netenkam vieno žaidėjo, Moulter išvažiuoja į Kiniją, mes atrasime kitą ir kažkaip išspręsime ir šitą sudariusią situaciją. Kalbant apie tas situacijas, dažnai tenka išgirsti ir tokių irgi dvejonių fanų, kad dėl Andrew Gaudluko, tai ir vėl unikali galimybė išklausinėti jūsų visko, ko tik tai galima, ir ačiū už tą atvirumą, tai kada tas Andrew Gaudlukas, jeigu tokia atsirastų galimybė, kada jis galėtų palikti, nes vieni rašo, o čia jau viskas, po naujų jo nebus, ir taip toliau, ir taip toliau. Nu, ir tai vis tiek įveda tokį disbalansą. Nu, norisi jau, kad tas žaidėjas pabaigtų galbūt tą sezoną ir nuveiktų galbūt kažkokių smagių dalykų su rytu. Man reikėtų persiskaityti jo kontraktą, kad žinočiau tiksliai. Nemanau, kad tai, ką nors man pakeistų. Vis tiek investuočiau savo laiką lygiai taip pat, kaip investuoju dabar. Mokinčiau komandą žaisti taip, kaip aš suprantu, kad išnaudoti jo galimybės ir kitų likusių žaidėjų.
Tai vėlgi, tai yra tai, apie ką man nereikia per daug galvoti. Turime tos žaidėjus, kuriuos turime, jeigu kas nors pasikeis, mes atrasime sprendimą ir vėl. Visada taip darome ir visada susitvarkysime su bet kokia susidariusia situacija. Pirmas mėnesis, 4 pergalės, fanų palaikymas, ten gaunam net kvietimų, ten į kažkas sukuria fanpage'ą socialiniuose tinkluose trenerio. Smagus tas dalykas, noriu pasakyti, ir jūs jau susidurėt su tokiais sunkumais, bet ar teisinga būtų sakyti, kad pirmieji testai tokie rimtesni jums pačiam, kur jau akis labiau kryps į jūs, bus Žalgiris spalio 25, po kelių dienų čempionų lygos startas. Ar sutinkat, kad čia pirmieji jau jūsų, kur jūs jau būsit narstomas iš tikrųjų stipriau, nes dabar yra daug jums palaikymo, ką aš noriu pasakyti, tokio pozityvumo, o Donaldas Kairys, o smagus, fainai bendraujantis, viskas okay, bet ar tie testai tikrieji, ar ruošitės jiems, ar būsit pasiruošęs? Manau, kad palaikymas tikrų fanų turėtų išlikti, nežiūrint, ar pavyksta laimėti ar pralaimėti. Jisai turi būti nuoširdus ir besąlygiškas. O mes iš savo pusės atiduodam visas jėgas ir tai matosi kai kuriuose skaičiuose. Toks yra mūsų darbas, mes darome tai ir dėl jų, ir jų palaikymas mums tikrai yra didžiulė pagalba. Manau, kad tai turi išlikti bet kokią atveju, bet kokią kainą. O dėl rungtynių, kurios jau greitų metų įvyks mėnesių pabaigoje, taip, jos labai svarbios ir kiekvienos sekančios vis svarbesnės viena už kitą. Čempionų lygos formatas sutrumpėjo grupėje tik tais 4 komandos. Reikia būtinai išeiti iš grupės, kad sezonas tęstusi. O mes labai norime, kad jisai tęstusi ir ilgai. Todėl reikia mums greitai persigrupuoti, susiorientuoti, prisitaikyti prie naujų žaidėjų, prisitaikyti prie savo traumų ir atrasti žaidimą, kuris padės mums laimėti. Paklausiu tada apie jūsų tikslus, kokius jūs esat išsikėlę. Gal dar net klubo vadovai nėra tokio paskelbę, kad tokie ir tokie yra tikslai komandai. Na, tikriausiai čia yra ir trumpalaikiai tikslai, ir ilgalaikiai tikslai. Viskas yra susiję, bet jeigu klausumėte, kokia vieta šiemet mums yra siekiama, nu, visų pirma, viskas pasimatys, ar mes galime susikomplektuoti taip, kaip svajojame, kaip braižėmės vasaros mėnesiais. Ir jeigu galome, mes norime eiti iki galo, mes norime laimėti viską, norime laimėti ir vietinį čempionatą, norime laimėti ir čempionų lygą, bet kol kas to sudėties mes neturime, bet rankų nenuleidžiame. Mes dirbame toliau, mes stengiamės gerinti žaidimą su tais, ką turime ir ieškome pastiprinimo. Ačiū treneri labai jums, buvo labai miela jūs pamatyti čia, mūsų studijoje, Olyris bare, seksime jūsų žaidimą, labai palaikome ir linkime sėkmės. Ačiū, kad pakvietėt. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Opsport, stalo lošimai. Opsport, stalo lošimai. Opsport.